Išsakydami orkaitėje norą sukurti tobulą rezultatą, kilstelkite savo standartus ir darykite tai užtikrintai. AEG. Daugiau nei tikėsi. Bičiuliai, o šiandien laidoje jums reikės tiesiog keptuvės, nes keptuvėje parodysiu, kaip iškepti patį skaniausią slyvų pyragą. Dėmesio, kokių ingredientų reikės. Taip, bičiuliai, labai paprasta šitą pyragą pagaminti ir jis pavyks visiems. Bet prieš gaminant visą laiką reikia save dar labiau motivuoti ir nudžiuginti. Ir žinot, kas tai geriausia padaro? Ogi puodelis kavos. Laura, ačiū tau labai. Taip, tai kava neatsiejamas dalykas nuo desertų, žinot, bet aš nekartą jau esu jums sakęs. Nepainiokit dviejų gerų dalykų kartu. Pirma kava, po to desertas, arba pirma desertas, po to kava. Viskas, ko jums reikia, tai arba virtuvinio kombaino, arba jūsų miklių pirštų. Galite nesirašyti, kokių ingredientų reikės, todėl kad viskas bus surašyta apačioje recepte, tad tiesiog stebėkite procesą, kaip jis lengvai būtent pagaminamas. Taip, viskas, tai beriu pirmą cukraus smiltelius, tuomet vienas kiaušinio trinys, kiaušinio trinys, baltymo nereikia. Tada kakava, šiek tiek vandens, porą šaukštų, kad lengviau būtų išmaišyti viską. Aišku, druskos, taip, sviesto. Geriausia būtų, kad jis kažkiek tai jau būtų kambario temperatūroje pastovėjęs. Visiškai skysto nereikia, bet tam, kad lengviau tiesiog procesorius jį sumaišytų. Taip, ir miltų. Šiek tiek gal miltų palikite, pažiūrėsime, kaip seksis procesoriui viską maišyti. Viskas labai lengva, paprasta, kakavinė tik tau tešla, netrukus bus paruošta. Taip, kaip atrodo tešla, viskas labai lengva. Aš tešlos šiaip visą laiką pasigaminu, jeigu daugiau, nes jeigu ką, jūs galite visą laiką jos turėti šaldytuvę. Dabar tiesiog dar su likučių miltų vos dar paminkome ant stalo. Tešla turi būti kaip plastelinas, matot, lengvai, tiesiog štai taip, lengvai formuojame. Ir nesušildykite per daug su rankomis tos tešlos. Ir įdėsiu dar tešlą, kol gaminsiu pyragų įdarą į šaldymo kamerą, kad miltai išbrinktų ir lengviau būtų jam iškočioti. Taip, bičiuliai. Slyvų pyragas, aišku, koks be slyvų. Kol tešla, galima sakyti, ilsisi šaldymo kameroj, aš jums papasakosiu apie vanilę. Šią vasarą teko lankytis Prancūzijos Polinezijoje. Būtent yra sala vanilės, iš kurios pasaulyje keliauja būtent šita vanilė. Ir vanilė, turbūt žinote, kad būna arba miltelių pavidalu, arba esencijos pavidalu, aliejaus pavidalu ir tiesiog pati brangiausia, tai yra natūrali vanilė, kuri yra užkonservuota į tokią pakuotę, tam, kad jos kvapas, skonis niekur nedingtų. Dabar parodysiu jums, išimsiu, kaip štai taip atrodo. Tai pirmiausia, pažiūrėkite, vanilė turi blizgėti, kaip ir šita blizga vanilė, tarsi jinai būtų aliejuota. Ir jinai iš tikrųjų yra aliejuota, jeigu jūs ją paliesite, jinai yra va štai minkšta ir jūs ją visą galite pajausti viduj. Nuo vanilės rankos šiek tiek būna va aliejuotos, tai parodo gerą būtent jos kokybę. Bet jeigu norite daugiau sužinoti apie vanilę, būtinai užsukite į mūsų vmgonline.lt portalą. Ten yra visas reportažas būtent iš vanilės mano salos. Tai pradžioj, štai mes, aš jums prapjausiu ir parodysiu viduje. Su aštriu peiliu tai darykite ir kiek viduje yra sėklų vanilės. Vanilės sėklos yra ant peilio štai galo, ne? Mes šitą vanilę irgi naudosime ir dėsime į mūsų įdarą. Tiesiog pradėjau nuo kito galo. Bet toliau, slyvos.
Mums reikalingos slyvos ir slyvas perpjaukite tiesiog per pusę. Galite naudoti skirtingas slyvų rūšys. Šitos yra tobulos tuo, kad labai gražiai po to būna jų spalva ir net patamsėja ir būna toks melsva. Ketaus keptuvę arba kitą keptuvę, kurią galite dėti su rankena į būtent orkite. Jeigu keptuvę su rankena į orkite, kurios dėti neturite, galite naudoti tiesiog iš pirmo viską padarykite keptuvėje ir perdėsite į indą, kuriame galėsite užkepti. Taip, taip. Sviesto, porą šaukštų sviesto dedame į keptuvę ir ant to sviesto pakepinsime šiek tiek gvazdikėlių, aš čia pakankamai daug dedu, nes mėgstu, cinamono lazdelę, anyžiaus, taip. Imbierą galite labai smulkiai supjaustyti, bet gali ir gabaliukais. Aš mėgstu, kaip pyrage jaučiasi toks pakankamai agresyvus imbiero gabaliukas, bet jeigu mėgstate, kad būtų vos, tai tada galite dėti ir mažiau. Tada dar ir galima citrinos dėti, galite nedėti, bet po to prieš pat pabaigą aš norėsiu dar įtarkuoti būtent citrinos žievelės. Taip, keli šaukštus cukraus. Priklauso nuo kokios rūgščios būtent slyvos yra, šiek tiek vandens. Taip, dėdu mūsų vanilę ir aišku vanilės sėklas. Būtinai jas paskirstykite po visą paviršių ir va matote, po visą studiją pakvimpa dabar ir vanile, ir kardamonu, ir cinamonu, ir gvazdikėliais. Taip, dedu dabar slyvas. Taip, ir slyvų turi būti tiek, kad visa keptuvė turi būti uždengta. Matot, slyva jau paleido sultis ir savo nuostabią spalvą parodė. Tai dabar apverčiam. Ir dar kitą irgi pusę apkepam. Nors mes dėjom cinamono lazdelę, bet aš dar mėgstu truputį papildomai dar ir cinamono apibarstyti. Tuomet užpilu gerą šlakelį romo. Nebūtina jis, jeigu gaminsite vaikam, galite jo nepilt. Ir labai labai svarbus momentas, tai yra citrina. Dabar tas visas skonis, būkite atsargus, nes čia yra labai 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 karšta, bet tiek skanu kvepia, galima sakyti, net kalėdom. Ir ant viršaus dar apibarstau šviežios citrinos žievelės. Taip, nepagailėkit, pusę citrinos žievelės kažkur tai čia reikia. Ir įsivaizduojat, kaip čia skanu bus po to, kai užkeps su būtent šokoladiniu sluoksniu tešlos ir su ledais. Tai verčiu. Ir džiavelė nusijama, ne? Ir gavosi labai gražios karamelizuotos slyvos. Svarbiausia, irgi neperkepkit, tam, kad visiškai po to neištištų, kad jos būtų pirago herojas, bet neištyžėlės. Išjungiu keitrą ir paimu paruoštą būtent tešlą. Beje, dar vienas triukas yra, jeigu norite, kad tas įdaras būtų ir įdaro kažkiek tai šokoladinio, tai galite tiesiog pasmulkinti šiek tiek šokolado ir irgi dėti šokolado čia. Taip, dar klausimas yra dėl įvairiausių cinamono ir visų prieskonių gabaliukų. Aš siūlau juos neišminėti, tegul jie dar atiduoda savo visą skonį bekepant. Bet jeigu jūs norite, tai galite išimti. Bet geriau išimti po to jau pateikiant, tiesiog dedant į burną. Ir darom tą gudrybę, tiesiog tešlą dedame tarp dviejų sviestinių popierių ir su kočėlu iškočiojame panašaus diametro, nepanašaus su tokio pačio diametro, kaip yra keptuvė. Orkaitę, aišku, jau kaitinkite iki 180 laipsnių, kad jinai būtų jau kaitusi, su karšto oro apibūtimo funkcija. Iš likusios tešlos gabaliukų galite iškepti sausainius arba, kaip ir sakiau, palikti. Ir, pavyzdžiui, mažesnėse formelėse kitą kartą galėsite iškepti ir jau turėti. Viskas. Nes jeigu be sviestinio popieriaus šitą dalyką darysite, tai sudėtinga bus jums iškočios. Štai, voilà. Jūs matot, kaip čia bus skanu. Taip, tai ir dabar paprastas triukas, 1, 2, 3. Uždedam taip ir tiesiog nuimam. Nu va, pažiūrėkit, kaip gražiai
Jeigu matėt, kas kažkur, tai kažkiek, tai va čia pas mane praplyšo kampas, tai nieko tokio, jį uždenkite. Ir ant viršaus užbarstome miusliais su riešutais, moliūgų sėklomis ir riešutų sviestu. Duos papildomą būtent mūsų pyragoj traškumą. Pam, bičiuliai, viskas. Dedate į orkaitę ir laukime po 20 minučių, galėsime skanauti. Ai, bičiuliai, svarbiausia šitam pirage, jeigu matot, jau pro kraštus veržiasi lavina ir to skanaus slyvų įdaro, vadinasi, piragas pavyko ir viskas yra tvarkoj. Paskutiniai štrichai galėtų būti, tai yra cukraus miltelių pabarstimas. Taip, cukraus pudra truputį, cukraus milteliais truputį apibarstom. Duos dar papildomą tokio cinkelio, tada pasimkite mėgstamų ledų, geriausia tai, kad būtų turbūt blombiras, vaniliniai ledai arba grietininiai ir tiesiog imkite šaukštą, va, tai žiūrėkite, kaip viduj čia yra, tik jokiais būdais, štai pažiūrėkite, ir kabinkite su šaukštu ledu, štai taip. Galite tiesiog ant viršaus uždėti, kad šiek tiek ledai atvėsintų tą įdarą. Bičiuliai, lengva, paprasta. Tik nepamirškite, šitą piragą reikia valgyti su šaukštais, tai tiesiog padalinti į mažesnės dalis. Karamelniai ant viršaus traškus miuslio trupiniai ir viduje daug įdaro. Tai ragaukit, skanaukit. Ir nepamirškit, kad piragą galime iškepti tiesiog keptuvė. Iki. Taip, bičiuliai, tai labai paprasta, bet žinot, oi, arba koks nors vedaras, pavyzdžiui. Tai jeigu gaminsite Aurelijų, lygiai taip pat nepilkite. Nu ką, mažulės, bus pasiruošusios?